rugsėjis. Rugsėjis šiandien kalbino sapnuos, pamiršęs sniegą ir atšiaurų speigą. Paklausė jis mane, kaip aš jaučiuos, prieš berdamas grūdus į tuščią erdvę. Ranka pakilusi ir tuoj ji užsimos, plačiai plačiai iš saujos mesti grūdą. Nežinant, kur jisai nukris, sustos ir kur šaknis pradės daiginti, atsibudęs. Erdvė tuščia ir nesimato jos kraštų, kaip nesimato sienų anei dugno. Ir sniego ten nėra, kaip nėra ten speigų, vien tik sėjėjas stovi pasiruošęs. Paėmė žodį saujon kaip grūdus, dosniai pažerti jį į dirbą erdvę, o kaip jis auks ir kokį derlių duos, patirs tik tie, kas kantriai laukia. Vėl lyja lietus, vėl krenta sniegas, vėl žydi gėlės ir paukščiai gieda. Vėl saulė pradeda anksti tekėti ir leisti styliai lyg į mamos glėbį. Vėl akis krypsta į debesį plaukianti, vėl mato būrę dangum keliaujančią. Vėl sėdžiu tyliai, klausaus gyvenimo, širdį atvėręs, sugeriu nerimą. Vėl šis pavasaris kviečia judėti, nors atminties keliuose klydinėti. Žodis. Tavo žodis nuskambėjo tyloje, pradėdamas mano buvimą. Nes kol tu neištarei mano vardo, tol aš nebuvau. Nebuvau įvardintas, nebuvau apibrėžtas, nebuvau matomas, neturėjau nei formos, nei gyvybės savyje. Nekvėpavau. Nežinau, kas tai yra judėjimas. Minties ar kūno dalies, jo visumos. Kol tu neištarei mano buvimo, neturėjau ryšio su vėju, su upe ir jūra, smėliu, su medžiu ir žole, debesu ir lietum, nejutau savo motinos ir tėvo, nežinojau, kas yra šeima, tėvynė ir pasaulis, nesupratau, kas yra po saulė, po žvaigždėmis ir mėnuliu. Net nenutokiau, kas tu esi. Kol neištarei mano vardo, nežinojau, kad aš esu.